savo reikalus. Kas ten vyksta? Dabar po viso šito dalyvavimo, kas ten įvyko, mergaitės? Na, reptai kažką uždėjo nugaros, sakė kažkokį tai, kaip kablis, ne kablis. Aš tai buvau gavus pasiūlymą. Pasiūlymą. Aha. Aš pat pradžio nespratau, mane labai pritraukė kažkokią erdvę. Aš tiesiog pradėjau jaus, kad mane tiesiog kaip magnetas kažkur traukė. Pačią pradžią liktais norėjau priešintis, bet galvojau, okei, aš pažiūrėsiu, kas čia yra. Mane pritraukė kaip magnetas ir aš tokiam atsidūriau, žodžiu, tokiu, nu, kažkoje erdvėje. Ir pamačiau kaip ir mažą mergaitę ir pačią pradžią galvojau, nesuprantu, galvojau, ar čia kaip, nu, čia tas mano vidinis vaikas, a, kas čia yra, dabar aš jūsų pričiom, čia kažkokia nesąmonė. Šis, kas čia daug maž daros. Ir aš matau, kad reiškia, man duodi delną raktą. Okay. Ir reiškia, kad galėsi tipo viską kaip, nu, atsirakinti ir tau reikalingas duris. Okay. Aš kažkaip pradėjau kovoti kažkokią nesąmonę, galvoju, tu prasme, ką man tas raktas. Galvoju, kažkad mes turėjom tą tokią temą, kad reikalingi raktai, reiškia, įeiti. Viską atrakintas erdos. Ir aš jau matau, kaip man įsijungia, tai reiškia, stabėjuonė, man iš jis padavė ryšulį raktų. Tipo, atsit, eik visur, kur nori, tipo, gali daryti, ką nori, tipo, viskas yra tavo. Palauk, stop. Go, pasparodyk man savo tikrą veidą ir aš matau toks juodas dūmas, taip, žodžiu, ir nulikė, nesako, ačiū. Aš pakabinau tos raktus, sako, man nereikia jūs raktų. Labai. Aš iš savo vidaus sugeneruosiu tokią energiją, aš pasikursiu ir padarysiu taip, kaip man reikės be jūsų jokių raktų. Labai. Ir vat iš, pasakau tokio, vat, šis atrodo ne į temą, bet aiškas, bet dirbant mes visada gaunam. Nu, taip, raktą. Mes visada gaunam pasiūlymų, jo. Mes visada gaunam pasiūlymų, vat, kaip sakės, yra savęs stebėti ir nukrypimą, pagundą, suprantat? Taip, mes vis atgaunam pagundas, nes mes norim tos materialios erdvės, mes norim tų pasiekimų, mes norim tiesiog gerai gyventi, džiaugtis to pasaulio, tais malonumais mes norim. Ir va per tą norą mumis irgi, kaip paskaitu, gundu, tipo, atimk visus raktus, suprask, ir, tipo, eik daryk, ką nori, gyvenk kaip nori, tipo, čia viskas žiūri, fainė, tu tokių gerų darbų dabar pridirbai. Nu, ir aš nebenoriu, užtenka esmė ne tame, mes tiek prisižaidėm, mes užsižaidėm, jo mes įsivaizdavom, kad mes taip prisivaizdavom turbūt, kad mes turim raktus nuo visko ir pasirodo, kad tiesiog kažką sugundė vat iš mūsų ir galiausiai gavos taip, kad mes esam ten, kur šiai dienai, kur esam. Irgi kažkur pakibė tarp tų erdvių, tarp tai laiko juostų. Teisingai, teisingai, mergaitės. Sirena, tu ten atsikabinai nuo viso aštunkojų. Jo, aš tokiuose dūmose, kažkokiuose papuolio, likti dirbtinį šaltinį, norėjau įeiti, pajutau, kad kažkas negerai, taip kažkaip įdomiai, aš identifikuoju, kad mano dalis yra vis dar absoliutė, kaip mes išeinam iš absoliuto, ne, kažkaip įsiskaidom, vis tiek viena dalis yra absoliutė, vis dar likusi. Ir aš tada prie tos dalies prisijungiau. Ir iš to, va, to viso visatinio, to chaoso, dūmų, visas dalis savo išsitraukiau per va, tą pusę, taip įdomiai, ir viską numečiau. Tos visus dūmus, tas magijas, tos demonus, nuviliotojus, žodžiu, ir taip toliau. Viskas, sakau, baigta. Visos mes neriam, mergaitės, visos neriam absoliutą. Neriam absoliutą ir kviečiam visą savo draugės. Visas telepatas, mergaitės, visi, kas dirba globališkai, visos šviesos būtybės, davai, visus vaikus mūsų, visi eina, tėvai mūsų, jeigu visi gauna tą šviesą. Sesės, broliai, močiūtė, senelė, visa gentis, visi klasteriai, tegu švarinas. Na, tas kažkas su manimi ir aš negaliu eiti absoliuto.
Aš buvau su juo, nu, pavadinkim, susipykus. Ir aš niekaip negaliu įeiti. Ir negaliu suprasti, ar jisai manęs pats neįleidžia. Pažiūrėk, kas ten yra. Ar dar kažkas ir pas manęs, kad aš negaliu įeiti. Neleidžia tau iššokti, ne? Ir viena, pažiūrėk, kas pas džindžia trukdo, koks gal demonas yra, koks ir jie bus. Koks yra kažkoks, kaip mes einam į tą absoliutą, toks kaip yra, kaip spindulys, ar ne, kaip saulės tas šviesa, tai spinduliukas toks yra. Ir mes kaip iššaunam, yra tokia trajektorija ir aš matom tos trajektorijas kažkaip kaip padarytas toks kažkoks nutrukimas. Bet ten tokia įdomi energija, toks kaip bumbulas nematomas, kaip stumtų to spindulio vat, susijungimą į dvi pusės, kaip du magnetai to pačio poliaus atstuminėja. Ir jinai kažkaip, jinai gal pati susikūrė šitą bumbulą, kad nesusijungtų. Išriša ir išriša. Kokią sugalvojate? Kažkaip tą dirbtinį, tą šaltinį kūrė vat, būtent prie to nutrukimo. Ten jisai yra netoli absoliuto, bet vis tiek dar neviršui. Nu, tai daug išrišo tą bumbulą, dabar ištiesino šitą energiją, regresu atgal. Nereikia jo sukurti, čia jis nereikalingas. Ne? Dabar šauna tiesiai, šviesiai šaltinį. Ir per širdį eina tas susijungimas kažkaip labai skaudžiai. Jo, man labai skausminga okay. Kažkas. Jo, kaip Lep. Norėtų išsivemt kažkokią, tai nežinau, tokį. Dabar jaučiuos. Ar pagėža kažkokį, nežinau, kokių dilgelių būtų privalgius, atrodo dilgintų iš vidaus. Norim paleisk, viską paleisk, transformuok. Jo, labai daug nuoskaudų iš tikrųjų jaučiu. Nu, tai vat paleisk, jas dabar, vat čia ir dabar laikas jas paleisti. Kažkaip tai jaučiasi pati viena, kažkaip su savimi. Tos visumos nejaučia, jaučiu. Bet čia, žinau, nesupranta to absoliuto, to va, didžiojo plano, jei kažkaip labai sunku priimti. Taip. Ne, kažkaip nesutinka su to planu, kažkoks toks yra pasipriešinimas. Jei atrodo, kad turi kažkaip patyti pagalbą, dažniau, kai yra sunkumų. Tiesiog man atrodo, kad kai yra šviesa, net turi, kaip pasakyti, net taip kaip vėliavnešys turi nešti vas tą šviesą ir ją, ir su ją, kaip pasakyti, kaip ir nu, valyti, gydyti, ar taip turi būti. Ir man sunku yra priimti, kad gali būti visaip. Kad tiesiog planas, kažkoks atirtas planas, kad gali būti visaip. Kad man nereikia kovoti. Nes aš labai noriu kovoti, aš labai noriu tą šviesą nešti. O man reikia to nebedaryti. Ok. O tai ir lūkesčių neturi turėti, supranti? Ja. O būtent. Aš turiu tą lūkestį, o kad supras, nu, tai po šviesą nugalės ir nu vienu žodžiu reikia kovoti. Tai ištaisyk vat šitą visą situaciją. Tu supranti, ne, mes neturim būti pasyvus. Neturim būti pasyvus šviesos, nu, vat, būtybės. Mes neturim būti pasyvus, naivus ar dar kažkokie pasitikintis, kad mums čia vedžiotų ir vergais padarytų. Ne. Mes turim būti budrus, ryštingi, disciplina ir savęs kontrolė. Supranti? Mes turim stiprinti savyje viską šitą. Budriai. Aš kaip panuėjau į absoliutę, bet matau, kad verkia. Aš matau kažkokį tokį dalyką, nežinau, negaliu net kaip pasakyti gal tiksliai, ką aš jaučiu. Aš matau, kad absoliutą žiūri į virusą, į juodą tą pusę, o juodą pusę žiūri į absoliutą. Jie kažkaip taip sąveikauja savotiškai ir aš matau, kad kai tu esi išspjaunamas iš absoliuto, pats absoliutas tave spjauna į virusą. Ir va šito dalyko Ginger negali priimti. Negali akceptuoti, kad tu mane įspjauni. Jis tave atiduoda virusui.
Bet čia yra kažkoks toks, sakau, aukštesnis toksai, vat, apykaita tokia, sakau, kažkokia tokia. Nu, taip, mes Jis surenksime informaciją, grąžinimą kažkaip... atgal vėl į absoliutą. Nu, kaip kitaip, mergaitė. O Tiesiog kaip jis tau kitaip? dovanoja stiprybę, o ne kažkokia tokia meilė, nežinau kaip įvardinti. Tave kaip spjauna, jis tave spjauna kaip... Nežinau, kaip kariai kažkokį tokį, kaip drąsą kažkokią tokią spjauna. Na. Tiesiog man toks, kaip perėjams į kitą levelį. Ir o aš niekaip negaliu to priimti. Aš tai kaip suvokiau kaip savęs atstumimą. Va taip pat, Nu kaip jo, sakom, kaip kažkas. tos motinas, kaip paliek vaikus, ne tos pačios vaikų globos namuose ir ten kažkas langelius ir taip pat, tai va, aš pasijutau lygiai taip pat. Nu, tai aš Nors suprantu. realiai tenai perdavė ir gyvybę, nesakykime, ir savo ten galbūt ir DNR. Ir savo programas, ne, ir aš jau irgi turiu viską jo turiu. Bet to Savyje. išspėvimo, ta prasme, to atskirimo, aš niekaip man sunku yra jį priimti. Taip per daug prisirišus, per meilę, per tą kažkokį tokį, kaip vaikas, sakau, kad negalėtum atsiskirti nuo mamos. Ar girdit mane? Girdim, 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 Oi, matom. kažkas ten kriokia, kriokia. Matom. Aš ir girdėjau kažkokius garsus įdomius. Aha. No, kažkas. Nieko tokio, bet aš viską suprantu. Toks abidnekas biškiai yra, žinai, man irgi užeina tas abidnekas kartais. Man tas toks ir kaip giluminis kažkoks pleištas, kurio aš niekaip negaliu ištraukti. O skauda. Už tada aš niekaip negaliu iki jo, kaip pasakyti, priartėti, aš niekaip negaliu įeiti, man yra sunku pajausti tą besąlyginį meilį. Kai tai pasielgė, kai tave išmetė, supranti, į juodumą. Nes aš sakau, aš buvau tas šviesos karys ir dirbau, kaip pasakyti, taip kaip jo kažkoje toje tokioje, nežinau, kaip pavadinti, kariaunai, flotilė jo tokio iš tos pozicijos ir sakau, aš suprantu, kad tai ir perėjams visai kitą levelį ir tiesiog taip reikėjo, man reikėjo išspjauti, aš niekada nebūčiau pati išėjus. Nu, taip, taip, supratau. Čia vėl tokia biškai. Ir dar taip jo, jaučiuos dar, kad, kaip pasakyti, kad mane ne šiaip, bet kur išspjovė. Bet būtent, va, kaip tu sakai, man išspjovė tiesiai virusą. Į pačią tą juodžiausią dalį. Nes tau labiausiai reikia išspręsti tą problemą. Būtent. Čia tavo tas didžiausias trūkumas ir yra. Ir jisai natūraliai tiesiog išsispręs būtent... Žvelgiant jam kai tiesiai akis. Kai priims, kai jinai priims tą jo sprendimą. Kažkas ten dar pataliuoja. Aha, tas kaip aidas, tas koks aidas atsirado, ne? Aha. Aura, viskas okei tau? Aha. Pripildžiau Ginger besąlyginę meilę. Nu čia visiems, aš irgi biškai kartais jaučiu tą tokią bitneką, sakau, tikrai mergaitės giliai, giliai, užina toks momentas, tokia mintelė, žinai, nu blemba, blemba, nu kodėl. Atėmus viską, amnėzė uždėjus, atėmus man atmintį, atėmus mano galės ir tu nori, kad aš kaušiu su tą juodumą. Kaip? Ir vat klausiu, aš siunčiu tas vat informacijos, kaip, supranta, kad ateitų vat atsakymas. Aš irgi ieškau. Tiesiog iš absoliuto eina, kad net jeigu mes su didžiausiu vargu grįšim atgal, jisai mūsų vėl išspjaus ir šito dalyko negali priimti, vat džindžerį pačiaučiu, bet jisai pats man sako, jeigu aš to nedarysiu, aš pats užgėsiu, nes neegzistuosiu.
Nu, matai. Ying yang, visur ying yang, mergaitės, visur yra duality, visur. Jis tarsi pats priverstas išspjaudinėti, pasiruošusios dalis į tą vat erdvę. Kurios sugebės. Nu. Mhm. O čia mergaitės, vėl kita tema, čia visi šakės, čia taip gilu, kad čia, ojojo, čia net iki širdies gelmių, žinok, net širdis spaudė. Yeah. Spjaunam dabar, mes irgi visą brūdą spjaunam iš tavęs. Visą tą blešką suvalgiam jo, žinot, spjaudam per dirbą, pasikraunam patarykę savo. Išsivalo mergaitės, atsijungiam nuo visų vaizdų, grįžtam einam į džekuzį, atsiregeneruoti, atsilaisinti. Tas va, dirbtinis šaltinis, pamačiau dabar, tas dimiurgas taip ir sako, ar tu nepavargai, ar tu nenori ramybės. Gieto ir taip. Jeigu tu nori, kad tavo egzistencija nustotų egzistuoti, tiek pas mane, jis sako. Mhm. Špyga taukuota dabar, melasis. Mhm. Jau susidysiu to pasiūlymu. Aš pasitenais ir buvau, kaip sakai, toj netikram, nes aš pradžioj ir buvau, aš įsivaizdavau, kad aš artėjau prie to absoliuto ir paskui aš nesuprantu, kad kažkas visai kitaip šviečia, suprantu, visai kažkas ir ne taip. Kažkas kol susigaudžiau, aha. Būtent, būtent. Taip, mergaitės, jokių demiurgų, jokių demoninių pasiūlymų, visio, viskas. Pasiūlos pasibaigė, jokių kontraktų, jokių sutikimų, visio, basta, visio, mums nereikia kontraktų. Gerai, mergaičiukės, išsivalom, išsimetam, einam regeneruotis, atsijungiam, grįžtame čia ir dabar, iš kur aš su jumis kalbu. Pailsėjusios, atsiregeneravusios, pilnos energijos. 3. Disconnectime. Grįžtame čia ir dabar. 2. Atsijungę. 1. Atmerkiam akites. Mhm.